Sveiki visi, aš Žūgis, čia mano žmona Adrija, ten šuo Silveris ir mes su poeto Mačernio 100-osiomis gimimo metinėmis paskaitysime eiles ir skambant paukščiam ir aidint Žemaitijos miškam, aš pakomponuosiu gitarą, tiksliau žmona skaitys eiles. Pasiruošus? Taip. Važiuojam. Koks eilėraštis bus? Gal dar pamini. Sėdėjom, gal dar pamenį tada prie miško ir kramtėm eglių ir pušų skujas. Buvai tu taip gražiai pablyškus, įsmeigusi mane iki šviesias. Kai mūdu taip ilgai tylėjom, save užmiršė ir visus. Žiūrėk, tariau, tenai, kur medžiai praretėja, ten matos mėlynas dangus. Toli, toli už tūkstančio, daugiau gal mylių, kur horizontas susilieja su žeme, banguoja marios, plačios, gilios ir šniokščia jūra mėlyna. Tu padavai man ranką lengvą šviesę, nusišypsoji ir tariai, ėmėj ten! Ir mes nuėjom dviesę nerūpestingi lik vaikai. Dainavo žolėse tada maži žiogeliai, dainavo danguje linksvėjai vituriai, dainavo. Ir daina atrodė auga kelias, ir nuo dainų reikės plyš dangaus kliautai. Gal tik todėl balsu džiausmingai gilių tariai. Tavęs taip niekas nemylės. Kai vabalas karelės kampuku krapštėj man iš akies. Paskui dvi didelės dangaus spalvos akis įsmeigėsi gėlės erdves. Aš nuėjau ieškoti ir klyst, bet to kart vienas, be tavęs. Kažkoks likimas didis, aš tikiu, prie marių vienas į, kad ves mane ir aš suvilgdysiu iš troškusias ir karštas lūpas ir jau bus ramu didžiųjų vandenų ir sienos gelmėje. Su gimtadieniu, poete.